Penktas, praėjusią savaitę Regimantą Miniotą ignoravęs ir prienų krepšį taranavęs Aaronas Vaitas. Daro ką moka, o moka gerai. Atlieka štai tokius kur kas saugesnius metimus. Prienus ir gali šiandien serga ne tik tai už savo komandą. Jiems patinka visi gražus epizodai. Tokie, kokį dabar matėme prie jų komandos krepšio taip pat. Ketvirtoje vietoje greitį viršijo Rokas Giedraitis, bet baudą išrašė pats. Efektingi Lietuvos ryto puolėjo taškai, nepaisant Valerijaus Lichodėjos pastangų sustabdyti. Rokas Giedraitis su kamuliu ir ko gero bėgs iki galo. Rokas Giedraitis su pražanga. Štai taip Vilnius. Triumfos, čia Kėdainiuose iškovos pergalę, iškovos 10-ąją pergalę. Penketuko centre Pauliaus Petrilevičiaus pykčio proveržis. Po Nevėžio pulėjo giljotina pateko Juventus aukštaūgis Laronas Dendis. Petrilevičiaus, monstriškas prasiveržimas ir dėjimas su mėsumis į varžovų krepšį. Patenkintas šiuo epizodu. Antroje vietoje pieno žvaigždžių milžinas Halkas Viačeslavas Bobrovas tiesiog suvalgė Matą Juciką. Neptūno puolėjui pasistiprinti pasiūlė ir komentatorius Vaidas Čeponis. Štai meniu. Slava Bobrovas! Koks užsivedęs. Na, įrodo, kad tikrai Jucikui dar reikia valgyti labai daug košės, galbūt ne tik košės, bet ir kotletų. Neįtikėtina, gražiausias šių rungtynių momentas, dabar minutės per traukėlį. Penketuko viršuje savaitės rungtynių atgarsiai. LaMelo Ballo 4 tritaškai ir 12 taškų iš eilės į Kauno Žalgirio krepšį. Laukinis ir įžūlus krepšinis, bet jūs tik pažiūrėkite, kas čia darosi. Ja, ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... LaMelo! Tiečiausiai Minėtas bandys kovoti su Kavaliausku. LaMelo siautėjo toliau. Kada nors jūs, mėly bičiuliai, tai matėte? LKL pirmenybėse, kurio nors kita žaidėja veiks pase. Tai yra 17, jis iš tikrųjų jo taškas. Aišku, Žalgiris gali mesti iki begalybės. Dvi taškus iš po krepšį, niekas netrukdo žalgiriečių krepšininkams. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.